Kada ir iš kur atėjo ši firma į Lietuvą? Ši kompanija atėjo į Lietuvą iš Lenkijos. Lenkijoje pradėjo dirbti nuo gegužės pirmos dienos 2017 metų ir į Lietuvą šią kompaniją įvežiau šiais metais nuo birželio pirmos dienos. Kodėl Prūvė vadinama vapniu verslu? Todėl, kad mes turim visą produkciją kvapnėje, tai yra vyriški, moteriški kvepaliukai, tai yra iš tikrųjų kvepalai, ne tualetinis vanduo ir ne kvapnusis vanduo, nes tai yra 20% koncentracijos. Būtinė chemija, kurią mes vadiname būtinė kosmetika, yra labai švilni ir taipogi naudojami kvapnus aliejukai, kurie suteikia tvarkantis namie tikrą malonų kvapą ir iš tikrųjų valymas ir tvarkymas pasidarė daug malonesnis ir net praskaidrina kartais nuotaiką. Renginyje matosi moteriški veidai. Ar šis verslas moteriškas? Oi ne, tikrai ne. Ir galiu duoti pavyzdžių, kad yra vyrų. Iš savo komandos turiu kelis vyrus, kurie daro puikias apyvartas. Ir tikrai neatsilieka nuo moterų. Ir prisipažinsiu, kad vienas iš mano distributorių, tai yra pats pirmųjų, tai buvo mano vyras. O verslo pradžiai reikalingos didelės investicijos? Pačioj pradžioj jokių investicijų nereikia. Jeigu jūs norite veikti ir norėsite tikrai dirbti ir užsidirbti, tai jūsų investicijos prasideda nuo 20 eurų. Tam, kad įsigyti mėginukų papkę, kurią galėsite parodyti tiek draugams, tiek šeimos nariams, tiek pati atsisėsti vakare, atsidaryti kiekvieną mėginuką ir pauostyti ir suprasti, ką reiškia tas kvapnusis gyvenimas. Kuo įdomus ir patrauklus šis verslas? Patrauklus ir įdomus tuom, kad iš tikrųjų kiekvieną dieną sulauki daug naujų žmonių, daug skambučių iš naujų žmonių, su kuriais anksčiau ir vėliau važiuoji susitikimus. Kitas dalykas, tai yra darbas toks, kad jeigu tu norėsi dirbti ir tikrai įdėsi daug pastangų, daug noro, tai gali apkeliauti visą pasaulį, gali nukeliauti bet kur, kur tik tavo širdys geis, nes dirbti gali visam pasaulyje. Tai nėra, kad mes esame Lietuvoje ir dirbam Lietuvoje. Aš dirbu ir su kitom valstybėm ir tai yra tikrai malonu ir važinėju į tą pačią Lenkiją kas mėnesį susitikti su kitais žmonėmis, kurie yra taip pat kaip ir aš, tie pradininkai tos Prūvė kompanijos kitose šalyse ir tai yra labai nuostabūs žmonės, kurie iš tikrųjų visada padeda, visada tau gali patarti, nes aš prisipažinsiu, kad aš į šią kompaniją atėjau neturint daug patirties, aš žinojau, ką reiškia tinklinis marketingas, kaip tai veikia, žinojau, kokios tai bus sąlygos darbo, kokie bus produktai siūlomi, kaip pasiskaičiuoti, žinoma, ir uždarbį. Bet tai nėra viskas, ko tau reikia šiam darbe. Nes tam, kad tu galėtum dirbti, reikia iš tikrųjų pasiklausinėti žmonių, kurie turi didesnės patirties ir labai svarbu atrasti žmonės, kurie tą patirtį tau perduos. Tai iš tikrųjų aš susipažinau su labai daug žmonių, kurie kiekvieną dieną man padeda ir atsako į tos klausimus, į kuriuos aš neturiu atsakymų. Kaip seniai ir iš kur sužinojote apie kompaniją Prūvė? Apie šią kompaniją sužinojau visai neseniai. Kažkur Liepos mėnesį gavau pasiūlymą internetu. Mane labai sudomino, kad čia yra kvapnu, kad čia kvapalai. Aš susidomėjau ir atėjau į šią kompaniją ir dabar dirbu joje. Ne tik naudoju produktus, bet ir siūlau žmonėms prisijungti į Prūvę. Registruoju, kreipkitės, laukiu visų.